Šylantis oras pamažu kviečia vis daugiau laiko leisti gamtoje, kol vieni poilsiauja parkuose ar šalia vandens telkinių, kiti keliauja žygiuoti per miškus. Išgyvenimo mokyklos įkūrėjas, atsargos karys, Lietuvos Šaulių sąjungos narys Augustas Žukauskas sako, kad laiką gamtoje jam įprasmina būtent buvimas tikros gamtos apsuptyje. Man laikas gamtoje tai yra visų pirma, tai būti su gamta gamtoje, o ne atsinešti į gamtą kuo daugiau patogumo, todėl kad atsineštas kiekvienas, nežinau, didelė keptuvė, didelis čiužinys, palapinė, niekada neėmau palapinės leidžiamas laiką gamtoje, tai yra tokia, na jau tai yra intervencija. Taip kartais galima imti indus, pasiruošti maisto, nes man labai patinka kulinariniai šou gamtoje. Bet tokie daiktai kaip palapinės ir panašūs daiktai, tai man tokia intervencija tiesiog, kuri net ir išdarko tai, dėl ko tu šiaip iš esmės ateini į gamtą. Augustas atviras, urbanizacijos paveikta gamta jo visai nevilioja. Aš renkuosi vietas, kurios yra kuo mažiau urbanizuotos. Tai vienas geriausių maršrutų tai yra nuvažiuoti anksti ryte traukiniu iki Marcinkonių. Ir sugalvoti kokį kaimą ar miestelį ar miestą eini, tai ten susigalvoji į Varėną ir tiesiog per vieną dieną eini, kitą dieną šiek tiek daugiau gal pailsi, pabūni gamtoje, per likusį pusdienį daini ir visada gamta yra gražiausia ten, kur tiesiog atėjai, turi tikslą kažkokio maršrutą tu pasirinki, tai nėra Turkija viskas įskaičiuota, kur pasirinki viešbutį ir tu jame būni laiką leidi, nes visi nuotykiai, visas įdomumas yra pakeliui. Tu nežinai, aš atvažiavęs į šią vietą, dar prasėjau ratų ir aš, kad ir buvo šią keletą kartų, aš vis tiek kažką naujo, ten, o geras, kažką pamatai, kažkas patiko, kažkas nepatiko, nes čia buvo žmonės neseniai ir sugebėjo palikti po savęs žymių. Bet visa kelionė, jinai tuo ir yra, tas buvimas laukinį gamtoje ir yra įdomus, nes jeigu mes suplanuosime, kad ateisime čia, pasistatysim palapinę, žiūrėsim į ežerą, tai, nu, tai įsijungiam YouTube'ą ir galim žiūrėti bet kokią pasaulio vietą. Nėra tikslo. Pats vyras žygių miške kultūrą propaguoti pradėjo dar paauglystėje. Žinoma, tuo metu teko susidurti ir su nemaloniais nuotykiais, kurie, laimei, baigėsi sėkmingai. Aš pats asmeniškai savo žygius pradėjau prieš, tai pasakysiu, prieš gerus 25 metus, jau pradėjau toks dar būdamas paaugliu, jau su draugais mes pradėjome eiti ten panašiai kaip akys, kur mato. Ir tada būdavo visko ir aš esu ir pats labai taip smagiai naktį pasiklydęs. Buvau ne vienas, buvom trys ir ten teko dar gerokai pauta paieškoti. O degė laužas, kuris, kaip visiems atrodo, nu, turi matytis iš kilomis, kaip, nu ne, reljefas uždengė naktis, biški streso vaikam buvo ir tai tikrai įmanoma pasiklysti net ir šiais laikais. Nors šiuolaikinės technologijos padeda užsitikrinti saugumą miške, pastarosios ne visada yra patikimos. Tad kiekvienas keliaujantis į mišką privalo žinoti pagrindinės subtilybės, kurios gali būti paruošiamos dar prieš kelionę ir padės išlikti kiek galima saugesniam. Vienas iš tokių paprasčiausių ir lengviausių būdų, tai pasikraunam telefoną, pasižiūrim kompasą ir kaip jisai veikia tas kompasas, nes galbūt mes žinosime, kad mes ėjom nuo upės, mūsų mašina, upė yra mum į šiaurę nuo mūsų automobilio, tad mes pasiklydom, atsiremėm į upę, aha, eisiu į pietus, reiškia, aš jau bent į tą pusę eisiu, įsiremsiu dar į kažkokį to orientyrą. Gerai, pasikroviau telefoną, vienas dalykas, perspėjom namiškius arba kažkokius draugą, artimą ten, galbūt to nereikia paskambinti. Labas Vytautai, šeštadienį važiuoju grybauti, jeigu nepaskambinsiu, kvies greitai. Ne, taip, nu, gal nereikia. Bet užtenka to, kad jūs galbūt vis tiek planuojate tą grybavimą, su kažkuo pasidalinkit, pasakykit, važiuosiu. Sekantis dalykas. Ryškus rūbai. Užsidėkite ryškesnius marškinėlius, galbūt mėgstinį ryškesnį, raudoną, geltoną, striukę kažkokią, jeigu, nu, tai aišku, pagal klimatą. Kitas dalykas, pasiimkime rūbą, jeigu dabar yra, vat šiuo metu ant saulutės yra šilta, pasiimkime vieną šiltesnį rūbą. Tai kažkokia lengva striukelė gali būti, galbūt mėgstinis, jūs jį apsirišite, per juosmenį turėsite ir jisai gali būti ryškus. Tai vėliau padės, jeigu jūs pasiklysite vienas dalykas, jeigu jūs keliese grybaujate, jūs vienas kitą visada daug lengviau matysite.
Beje, reikėtų rinktis viršutinį rūbą, tai reiškia, ar tai mėgstinį, ar tai striukę ryškesnį, o ne kelnes. Ir vienareikšmiškai, bet kokiu oru, bet kokiu metų laiku, visada mažiausia, na, bent jau pusę litro mažas buteliukas vandens. Žinai, žmonės klausia, nu, sako, aš neturiu ten girtų vis per petį, ant diržo, dar ten. Nereikia, tu jūs važiuojat grybauti, tai reiškia, ką mes turim krepšelį. Nu, įsidėti tą buteliuką 500 ml vandens, jisai nieko visiškai nepakeis jūsų dienos, jos nesugadins ir taip toliau. Augustas kiekviena miško mėgėjai turi rekomendaciją išlikimo rinkinį, kurį pasiruošti galima nuvykus į vietos parduotuvės. Pastarasis nesunkiai tilps į kuprinę, neužims daug vietos, tačiau galės tapti pagrindu likti saugiems, pametus kelią bei laukiant pagalbos. Kelionės išgyvenimo paketas. Tai kas į jį įeina? Prisukamas žibintuvėlis pasišvietimui, kompasas su švilpuku, alkoholio servetėlės skirtos dezinfekuoti, siuvimo reikmenys, grandininis pjūklas sudedamas, vandens dezinfekavimo tabletės, fire steelas arba skiltuvas ugniai įkurti, viela spastam arba įrangos taisymui, daugiafunkcinis įrankių įrankis, žvejybos priemonės, spaudžiamasis tvarstas, kraujavimo stabdymui, apsaugos priemonė, kuri skirta vandens, kaip pavyzdys, pernešti vandenį, vata lengvesniam ugnies įkūrimui, termoanklodė, šviečianti lazdelė, žvakė susišildyti arba įkurti lengviau ugnį, kalio permanganatas, vandens dezinfekavimo, žaizdų plovimo, ugnies įkūrimui ir hermetiški vandenio atsparūs degtukai. Viso to turėtų jums užtekti pirmom dviem parom, jeigu atsitiktų nelaimė. Jūsų vidinio resurso tikrai užteks tam, kad jūs fiziškai galėtum ištempti, o apsauga nuo šalčio, taip pat vandens paruošimui, viską turėsite čia.